Jeigu jis gauna, tai b***, žinai, aš tai sakyčiau, aš tai duočiau viso 5. Du valdžia davė, aš duočiau dar 3. Nu, nežinau tą prasme. Gal plus 5. Jis nėra ištvirkintas tą prasme. Aš jo tikrai niekada netvirkindavau. Ten būdavo keisas didelis, atsiskaitydavau iš karto. Jeigu būdavo eilė mažų, tai sukraudavom kokių kalėdų progą. Žinai, kad susirinktų koks 100 lietuviškų. Nedariau to nuolatinio. Tiesiog yra informacija susijusi su galima Lietuvos didžiausio koncerno įtaka Lietuvos automobilių kelių direkcijos veiklai. Tai įtaka kokia? Galima įtaka veiklai. Tiesiog tai kriminalinės žvalgybos metu surinkta informacija. Pinigų perdavimai, kyšiai. Tokia informacija, žinoma, čia turinio kaip ir atskleisti negalėtume, tai tiesiog pasakėme tiek, kad tai yra korupcinio pobūdžio, tarnybinio drausminio nusižengimo požymių, galimai turima informacija. Iš pačio Zabulionio, ko buvo reikalaujama? Iš tikrųjų, čia jau yra truputėlį toks turinys informacijos, tai mes tikrai jo atskleisti, na, kaip ir negalime, nes, kaip jau minėjau, ji buvo surinkta vykdant kriminalinę žvalgybą, tai informacija perduota susisiekimo ministerijai, kuri savo ruoštų priima sprendimus atitinkamus. Ne man komentuoti, ar jie galėjo to matyti ar ne, bet tyrimas dabar yra atliekamas ir tyrimo rezultatai bus paviešinti. Taip pat bus kreiptas ir į prokuratūrą. Matyti, kad buvo galimai proteguojami verslo interesai, šis žmogus turėjo tarnauti valstybėje, dirbo valstybinė įstaiga, bet panašu, kad ne valstybės interesai jam buvo svarbiausia.